Labai paprastas, toks geras lietuviškas žodis. Pabandėm. Sako, pabandėm truputėlį, pažaist su Žalgiriu, na, du ketvirčius tarsi gavosi, ten tas anas, šis bei tas, polime gynyboje. Bet antra pusė labai aiškiai parodė, kas yra šių rungtynių favoritas. Mes gal ir dustelėjom kai kurie žaidėjai, ten, sakym, Dovis Bičkauskis, vėl jis ten sako, aš pavargau, 8 laidos, sunku jam buvo šiandien tikrai. Ir aišku, gal tie tokie, nu, nepataikymai iš pokrepšio, lengvi taškai, laisvi tritaškai, kur mes įprastai lyg taip būdavo tą padarom, baudos, nu, viskas tiesiog toks, kaip ir toks truputį gal pasąmonę nuleido, pamatėm, paleidom truputį rungtynės ir supratom, kad beliko tik tai pabaigti tas rungtynės, nes mums išsieikvoti jėgas, žaidžiant septyniese, tai yra kvailystė. Tai truputėlį mes galbūt pasitaupėm antroji pusėje, pamatė, kad jokių variantų neturim prie Žalgirio. Nu, vis dėlto top 4 komanda Eurolygos. Kas Bičkauskai atsitiko? Aštuonios klaidos, gal tokį psichologinį spaudimą jau čia šiek tiek? Vis tiek padėtų, ne, jam, nu, jis dabar, kaip ten atrodo, tai toks, kaip sakom, jau žmogus nebeprakaituoja. Kai tempia tiek rungtynių, stengiasi gerai, visa kita, jam surakino nugarą, bet tuo momentu kažkaip tai jis sako, aš patemsiu, gali, bendravom, lyg tai gali, bet matos, kad jis nieko negali. Tai tokia vėl lengva traumelė, tikiuosi, kaip pirmų atrimtamųjų rungtynių, jis bus sveikas, nes tikrai labai svarbus žaidėjas. Dabar toks tipinis žaidėjas yra vienintelis. Laukiame Antonio Irelando sugrįžtant, bet vėlgi po 2 mėnesių, koks jis ten bus, ten tikėtis iš jo daug. Nu, yra Simas, kuris kombinis yra, kuris mums šiek tiek ten irgi patvarko žaidimą aikštelėje. Tai, kita vertus, manau, turėjom gerą treniruotę, jeigu taip bendraja prasme. Nei jiem lėmė, nei mums lėmė, jų jaunimą žaidė, mes, aišku, pabandėm, potencialo yra, tik matau, kad komanda turi potencialo, bet aišku, trūksta tų jėgų, pajėgumų, bet čia jau dabar tiek to, į tai jau nebežiūrėsim, ateina play-off. Kokias buvo mintys prieš pat rungtynės, galbūt nesitraskyti, pasitaupyti prieš play-offus? Aš sakau, pabandėm, labai geras lietuviškas žodis, išėjom. Pabandėm, žiūrim, lyg tai kažkaip tai arti Žalgirio esam. Nu ir toliau bandėm, bet to bandymo neužtenka. Čia reikia suvokti, kad jie maksimaliai žaidžia, gynasi, puola, Šaras iš jų išreikalauja, taip kad ten to pabandymo neužtenka. Tikrai ne, aikštelė. Natūralu, nu tai žaidžiam išvykai su Žalgiriu pasąmonėje, nei ten žiūrovai stumia, kad dar iš paskutinių jų galbūt būtumėm suradę dar kažkokią kropelę energijos. Tiesiog toks. Atkrintamosiuose rungtynėse su Vilniaus Lietuvos ryto ekipa, kiek realu sukovoti su tokia maža rotacija su Vilniaus klubu, kaip galvojate, ir ar Irelandas neišmuš komandos iš to ritmo, kurį dabar yra? Matysim. Jeigu pirmiausia bandysim dar 2 dienas prieš rungtynės, jeigu jisai pirmiausia įeis, vėl kaip jie ant to koja atrodys tam, jeigu įeis, bandysime rungtynės. Jeigu rungtynės jisai mum matysim, kad padeda, nu tai duosim minučių, jeigu nepadeda, ant solo. Labai paprasta. O su Lietuvos rytu, nu, tai čia, klausykit, klausimų kaip ir nekyla. Tai favoritai, aišku, jie ir sudėtis, finansai, viskas. Arena turi Siemenso, mūsų šiek tiek mažesnė. Na, mes kantriai dirbsim, žaisim savo žaidimą. Aš vis tiek savo vyrais tikiu, kad mes galim kautis. O kovoje visko būna. Sveiki. Manau, kad po pirmos gana prastos pusės antrą pusę atrodėm geriau. Kažkiek tai agresyviau žaidėm ir svarbiausia, priminėjom geresnius sprendimus. Vėlgi sakau, sunku dabar pademonstruoti labai gerą krepšinį, nes mėtom žaidėjus, kažkiek tai duodam palsėti ir tokia situacija. Manau, kad ateičiai išeis į naudą keletas laisvų dienų arba kažkoks tai baterijų užsikrovimas atskiriem žaidėjai, bet dabar tikrai vaizdas nelabai džiugina, bet sakau, yra tam kažkiek tai logikos. Kalbant bendraja prasme, šios baigimosios LKL reguliarios sezono rungtynės iš dalies labai gera proga pasirodyti jaunimui. Naudojasi jie to šansą? Nelabai. Sakau,
Kas labiausiai nepatinka, tai kad daug rungtynių iš eilės pralaiminėja 50-50 kamuolius, kur atrodo gali paimti, bet ar tai tai kažkokio, nežinau, neužsivedimo, ar tai dėl kažkokio kitų priežasčių, kurių tikrai čia neieškosiu pasiaiškinimų, bet labai daug yra pralošta mikrodvikovų ir sakau, niekas iš jų neprašo kažkokio tai labai jau brandaus krepšinio ar kažką, bet prašom tikrai, kad kristų ant kamuolių, kovotų ir tas savo minutės naudingai, kaip sakant, praleistų aikšteliai, taip labai jau nepastovi situacija su jais yra ir kai kurie jau čia yra nemažai laiko ir norėtųsi daugiau iš jų. Žalgiris paskutiniu metu LKL gyveno tokiu įtemptu gana ritmu, ko gero toks tvarkaraštis nėra į naudą komandai, kuri rengiasi Final Four. Jo, tikrai nėra, bet sakau, čia jau nieko mes nepakeisim, stengiamės iš jos iš kaip sakant, su jie susitvarkyti. Gerai tie, kad per sezoną susikrojom kažkokį tai pergalių pranašumą ir dabar gali vieni ilsėtis kitai, bet sakau, norisi, kad žaidėjai žino, kad jie nežaičia po 30 minučių, kad daugiau mažiau bandom daryti viską logiškai, tai netgi ir to trumpo laiko man nepatinka, kaip mes žaidžiam ir sakau, ir veteranai turi vis dėlto galvoti apie savo formą, o jaunimas tai iš viso čia, sakau. Jiem yra auksinis šansas pažaisti aukštam lygį pagal juos dar ir toliau kovoti dėl vietos komandui. Sakysim, ar tai play-offam, ar tai kitiem metam, nes už nugaros yra daug ir dublerių, ir šiaip perspektyvų žaidėjų, taip kad čia nieko nėra amžino, kiekvieną dieną tu turi įrodinėti kažką ir kai kuriuose situacijose aš nesuprantu, kas vyksta ir ko jie dar gali norėti, nes kaip jau pasižiūrinti statistiką, atrodo ir tų minučių yra ir tik tai eik ir lupkis, kaip sakoma. Tie žaidėjai, kurie šiandien nebuvo registruoti, tai tiesiog gal poliso? Taip. Ačiū.